Labą dieną. Viskas prasidėjo per tą konferenciją, kur mano pranešimą gerokai sudirbo. Ir tada prie manęs priejo tas bičas. Nu, ne bičas, gerokai vyresnis. Ir pradėjo mane guosti, kad čia viskas išpavydo, kad nesiparinčiau ir taip toliau. O tada pastatys man bare, mes išsišnekėjom. Jis irgi tos pačios srities specialistas, tik jau dėsto užsienyje. Mes susidraugavom ir jis man pasiūlė paorganizuoti kursą. Prestižinį. Tada susimašiau, bet kodėl jis man padeda? Gal jis mane verbuoja? Nes po 10 metų būsiu kažkoks didelis žmogus urme? Ai, bet gal čia nieko tokio? Gal tiesiog akademinis interesas? Galbūt, o gali būti ir kažkas daug rimčiau. Ir jūs galite tapti priešiškų žvalgybų taikiniu. Geriau nespėlioti, geriau pasitarti. Valstybės saugumo departamentas. Pasitikėjimo linija 8700 7000 7.